40 vainų. Tai laba diena visiems susirinkusiems, laba diena tiem mūsų Respublikos savaitraščio skaitytojams, kurie skaitys mūsų apsiųsto stalo diskusiją šeštadieniam Respublikos laikraščio numeriai, tiem, kurie žiūrės internete. Ir šiandien mūsų apsiųsto stalo svečiai, tai buvęs Valkininkų urėdijos urėdas, kurio visa šeima vienai per kitaip ir tėvas, ir senelis miškininkai buvo, ir sūnus vienu žodžiu, visa dinastija ten yra, kuris dabar yra atleistas iš darbo, dirba privačiam versle, bet kaip be būtų, yra žmonės, kurie mato, kas darosi miškuose, visiems skauda, nes žiūrėdamas į priekį iškart pasakysiu, kad kalbėsim apie tai, kas vyksta Lietuvos miškuose. Antas yra mūsų Audrius Erdvilavičius, tai Miškų darbų rangos asociacijos valdybos narys ir Sąjūdžio už Lietuvos miškus pirmininkas Gintautas Kniukšta, buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys. Tai vis tik tai turbūt susirinkom pakalbėti dėl to, kad visiems, aš manau, prie šito stalo sėdint, tas, kas su Lietuvos miškais daroma, yra žodis skauda. Jeigu aš kažkada tai sakydavau, kad gyvenu miško vidury, tai aš dabar gyvenu vienkėmi kirtimo vidury, bet kokiu atveju. Bet tai čia nebūtų tai, kadangi visa giminė buvo arba mokyti, arba miškininkai, tiesiog turiu daug informacijos ir vis tik tai kitą kartą jokia logika per tokių lietuviškų gopšumų nesuprantama, kas čia daros. Vis tik tai norėjom kaip geriau, nors tiek atsimu gerbimą Arvydą kovojant, vis tik kad per rytų išlikti, nes tie urėdija, kaip Valkininkų urėdija, ar ten mūsų urėdija Nevarėnų urėdija, Druskininkų urėdija, tie žmonės, kurie ten dirba, jau buvo šeimininkai. Nu, pradėsiu biškį nuo to, kad pradėta buvo apjunginėti medelynus. Nu, čia atskira šneka jau apie tai, bet kadangi medelynai dabar centralizuoti, kiek eina informacijos, bet gal tada aš neužšoksiu į priekį, kaip vedantysis gerbiamas Arvydai, jūsų akim žiūrint, kokia paskutinė informacija, kadangi jūs tiek turite bendradarbių ir stebėt, kas vyksta. Pirmiausia, įėjus į tinklalapį, atskirbiu, kad dėmesiu, kad tai jeigu anksčiau lūždavo nuo informacijos, dabar visiškai tyla. Bet kokia informacija, tai teko kalbėti su darbuotojais miškų urėdijos, pasirodo, visi pasirašė konfidencialumo tam tikrus dokumentus ir bet kurį pasakius, tą, ką aš tau pasakysiu, aš išlėksiu iš darbo. Aš galvoju, mes čia NATO būstinę kažkokią sukūrim, ten pagalvoju tokį prieinamumą informacijos. Na, ką galiu pasakyti. Pirmiausia, tai vis tik tai visi mes žinom, kad tai yra valstybinė įmonė, miškų urėdija, valstybiniai miškai ir to slaptumo tokio kaip tvarkomas vienas iš svarbiausių valstybės turtų, tai miškas, tai tikrai neturi būti. Ir kada dirbau miškų urėdu, tai iš mūsų pagrindinis, vienas iš pagrindinių reikalavimų tai ir buvo informacijos atvirumas, jos, kaip sakyt, išdėstymas konkrečiais skaičiais, kaip yra, koks gaunamas pelnas, kokios sąnaudos, kokie darbuotojai, kiek darbuotojų dirba. Teko dabar jau ir metų eigoje domėtis šiais duomenimis apie naujai sukurtą įmonę ir dėja informacijos, kuri aiškiai rodytų vykdytos reformos efektyvumą, šiuo metu konkrečiai nerandu ir labai pasigendu. Aš kaip specialistas žinau, ką tai reiškia privalomieji darbai, kokie jų dydžiai, kokie buvo atliekami anksčiau, esant generaliniai miškų urėdijai, dydžiai, kiek tai buvo sudarydavo nuo nenukirsto miško kainos. Šiuo metu radau tik tai tokius skaičius, kiek tai buvo padaryta privalomų darbų, sakysim, 2018 metais. Tai yra natūriniai skaičiais, tačiau kiek tai sudaro ir kiek skiriama miškui nuo nenukirsto miško kainos, dėja tų skaičių šiuo metu nepaskelbta. Arba aš jų neradau, nes tinklalapis taip sudarytas, kad surasti kokį nors skaičių tikrai yra sudėtinga. Tai vat vienas iš tokių dalykų. Toliau būtų labai įdomu sužinoti, sakysim, kiek valstybiniai miškai įnešė į biudžetą milijonais eurų už, sakysim, 2018 metus, 2017 metus. Tų skaičių taip pat aš ir neradau ir negaliu palyginti
sakysim, su skaičiais, kurie buvo iki reformos. Radau skaičių, kiek yra, sakysim, jie valstybinio miškų urėdijoje šiuo metu administracijos darbuotojų. Tai radau, kad tai yra 96 žmonės. Lyginant su anksčiau skeltais, tai kaip ir skaičiai nėra labai dideli. Tačiau negali, sakysim, pasižiūrėti, kiek tai yra sudaro administracinės išlaidos. Negali pasižiūrėti, sakysim, kokį regionėse padaliniuose atlyginimus. Atlyginimai teko kalbėti ne su vienu darbuotoju, ir, sakysim, mūsų regione įvyko viena iš tokių, buvo kai kuriuose urėdijose ir anksčiau tas padarytas ir organizacija, tai faktiškai yra skirta miškininkystė nuo medienos ruošos ir, reiškia, medienos pardavimo. Šiuo metu dalis girininkijų darbuotojų yra pervesti į meistrus ir reiškia, girininkas praktiškai jau tik tai dalyvauja biržių, sakysim, kertamų atrėžimui, tačiau toliau jisai jų nekerta ir medienos nerealizuoja. Tai galbūt ir yra progresyvus dalykas, kadangi specializacija, viskas galima geriau įsigilinti į standartus, tačiau šiuo metu tai iškyla dar viena problema, tai medienos apsauga praktiškai. Girininkijos darbuotojai nežino, kiek pas juos miškiai yra medienos, kokie kiekiai, kas juos veža. Tai yra, kaip sakant, valstybės turtas šiuo atveju apsaugomas yra nepilnai, kadangi tai priklauso tik tai vieno vienintelio žmogaus meistros, kuriam yra maždaug, kiek aš žinau, apie 15 tūkstančių kilometrų metinė apimtis. Grįžtant prie tų tokių ekonominių dalykų, tai galiu pasakyti, kad informacijos praktiškai aš nerandu. Galiu tik tai vadovautis, pasikalbėdamas su buvusiais darbuotojais, tačiau jie, kaip ir minėjo gerbiamas Gediminas, yra pasirašę konfidencialumo pasižadėjimus ir praktiškai jų kaip nors kalbėti net ir nesinori. Jeigu kalbėsi, tai tik tai geranoriškai. Vienas iš pagrindinių pasakymų yra šiuo metu, kad tai yra tam tikra suirutė, kadangi netgi va tokie dalykai, kaip sakysim, įkainiai už darbus šiuo metu yra gaunami tik palaipsniui, netgi kai kuriais atvejais yra darbuotojai, kurie įsireiškia, kad atlyginimą turim paskaičiuoti vos ne iš debesų. Tai toks yra tikrai pasakymas. Netgi ir kolektyvinė sutartis nauja, kuri dabar yra ir paskelbta valstybinės miškų urėdijos tinklalapyje, neparodo, kiek už darbuotojai gali kokį gauna atlyginimą. Ten yra rašoma apie išeitinės, reiškia pašalpas, apie atostogas. Tačiau kaip anksčiau būdavo, kad būdavo paskelbta įkainiai, viskas atvirai, kad galėtų žinot, darbuotojas šio dalyko šiuo metu nėra. Taip, kad sakyčiau, kad problemos yra, gal jos aišku taisysis, kadangi nauji darbuotojai nesuspėja, tačiau va, tas centralizavimas rodo, kada viskas bandoma paimti į centrą, rodo, kad praktiškai tokio savarankiškumo nebuvimas yra iš dalies ir nėra geras dalykas, manyčiau. Ir svarbiausia, kad negali palyginti, ar tai yra efektyvu, ar neefektyvu, nes, sakysim, girininkijos šiuo metu yra nesumažintos, atlyginimai girininkų nepakeisti. Žinau atveju, kad girininkija, kuri, sakysim, dirba turėdama tris kartus, sakysim, didesnį apimtį, jeigu, sakysim, kokia nors kaimynė girininkija, tačiau to girininko atlyginimas yra mažesnis už to girininko atlyginimą, kuris, sakysim, dirba tris kartų mažiau. Tokių dalykų yra ir darbuotojai, su kuriais pasikalbė, vieni kalba, kiti nekalba, kiti pasako tiesiai, kad tokios betvarkės, kokia dabar yra, dar nebuvo. Gerai, dėkui gerbiamas Arvydai, iš tikrųjų tokių pasakymų girdžiu labai daug, bendraudamas su miško svarbiu gerbiamais darbuotojais. Dabar gerbiamas Audriau, vat štai šeštadienį išėjęs Respublikoje redaktoriaus straipsnis apie tai, kad kariuomenė metama sodinti mišką. Vienu žodžiu, ten, kai jeigu studentavimo laikais visi atsimenam, kad siūsdavo bulvių kas, tai dabar aš kiek teko kalbėti su
iš jūsų srities, kurie žmonių, kurie vykdo rangos darbą, jis atsakydavo, kaip be būtų, čia turi būti kažkoks tai vienu žodžiu paruošimas, sugebėjimas. Ir dabar eilinim žmogui, pradedant nuo to, kad, atsakykim, kai buvo medelynai, būtent atimti, aš sunkiai įsivaizduoju su centralizuotoj su medelynais, kaip giržuose užaugintas sodinukas gali prigyti Varėnos pieskuose, kaip mes sakom, smėlynuose. Jau čia visa mokykla sugadinta ten yra. Ir dabar paskutiniu metu eina tokia informacija, nežinau, kiek jinai tikrai, kad praktiškai kaip tos valstybinė smėdelynas, jisai šiuo sugeba tik 30% poreikio teikyti. Negana to, kad jie nėra specializuoti, sakykime, Dzūkijai, Žemaitijai, jeigu atitinkamai vertinsim žemės, ar ten molis, ar ten juodžemis, smėlis, ar ten kažkoks juodžemis. Bet dar yra tai, kad pasirodo privačių miškų savininkai yra siunčiami pirkti sodinukus iš Lenkijos. Tai tiesiog vienas kolega, atvažiuojant, kai dar rušiau šiandien paskambinti, sako, ten va tie, kurie tavo pašnekovai šnekės prie stalo, paklaus, ar jie matė lenkiškus sodinukus. Ten yra visiškas brokas, ta, ką mes, sakykime, brokuojam. Žmonės šaknų sistema visiškai kitokia, aš nesu antiegiliai specialistas, galėčiau tik, bet aš tą girdžiu žmogaus, kuris visą gyvenimą miške pradirbęs. Sako, vieną kartą jie užpirko ažolų apsaugos, ten kažkokios tai plėvelės, kurios ten visiškai netiko Lietuvai ir viskas nieko, aš tai neatsakiau už didelius pinigų kiekius išleisus. Dabar, sako, deras taip. Ta, ką mes turėjom savo sistemą, mes dabar perkam iš Lenkų. Bet vat jum, kaip tiesiai susidurėm, kokias jūs problemas matote? Na, aš gal šiek tiek pristatysiu, kas mes esam, gal nelabai kas girdėjo, nors mūsų organizacija skaičiuoja jau trečius metus. Ir įsikūrėm tada, kada dar tik tai buvo planas vykdyti valstybinių miškų pertvarką. Urėdijų reformos nebuvo mes kažkokie labai dideli priešininkai, kaip tik atvirkščiai laukėm, galvojom, kad ateis kažkokie pozityvūs pakeitimai, bet praktika parodė kai ką kitą. Iš tikrųjų, šiaip mes su mūsų asociacija vienyje visų teisinių formų dirbančiosius, tai Lietuvos akcinės bendrovės, mažosios bendrijos, bet čia mes kas liečia miškus. Kas miškus, taip, mes esame miškų darbų rangovų asociacija. Ir šiai dienai mūsų asociacijos narių yra 60, iš jų 43, jeigu aš neklystu, dirbo vienokio ir kitokio formą valstybinių miškų urėdijų. Ar tai tęstinumas sutarčių, ar tai kurios jau dabar naujai pasirašusios sutartys. Ir įvykus urėdijų naikinimui, pertvarkai, pavadinkim naikinimą, tai susidūrėme su gana liūdnu vaizdu. Kai situacija niekad nepagerėjo, bet ir galiu labai atsakingai pasakyti, kad jinai labai stipriai pablogėjo. Kadangi jūs palaikėt šią dieną labai pakankamai aktualų miško atsodinimui atkūrimo klausimą, tai aš kaip 13 metų dirbdamas miške, pagrindė mūsų daugiausiai dirbdavau mano įmonė, tarkim, kurį aš vadovauju su valstybinė miškų urėdija tuo metu. Ir 13 metų mes pirmą kartą nesodinome miškų. Todėl, kad nežinau, kuo vadovaujantis, kokiais ekonominiais kriterijais, kokiais skaičiavimais, valstybinė miškų urėdija nustato įkainius, kurie yra mažesni už veiklos sąnaudą. Mes esam užprogramuoti dirbti nuostolingai, bet kuriuo atveju. Dabar, mano žiniom, yra apie 50% miško želdinimo darbų vykdoma. Tai jūs įsivaizduokit Lietuvos mastu, kokie yra kiekiai miško nesodinami. Arba jie bus pasodinti pavėluotai, arba bus pasodinti nekokybiškai. Miškasodžio laikas yra pakankamai trumpas. Pavasaris gerai, kad pavasaris dar šiemet. Nu, tai šiuo atveju galbūt jis yra dėkingas, bet įdomus procesai vyksta pačioje valstybinėje miškų urėdijoje. Mes gavome oficialią informaciją, nors pas juos ten viskas be galo konfidencialu, kad per viešųjų pirkimų sistemą skelbiami įkainiai rangai yra vienokie, o valstybinė miškų urėdija tiesiogiai samdydami galimai tuos pačius žmonės, kuriuos mes samdytume, nes moka jau visiškai kitus įkainius, jie yra didesni. Jeigu, tarkim, Lietuvoje vidutinis pasodintų daigo vidurkis yra 6 centai,
Tai ten yra 6, 6,50, 7,40, 8,20 ir 10,2 euro centų už pasodintą daiktą. Yra atsiradusi diferenciacija vietiniam darbuotojams arba tiesiog urėdijai samdomiems darbuotojams, ko rangovai praktiškai neturi. Pakankamai įdomus jų sprendimas per viešuosius pirkimus pirkti paslaugas. Anksčiau buvo diferenciacija, sakykime, sodmenys pušis, pusilinukai, tikrantai. Kiekviena eilutė turėjo savo vertę, savo įkainį. Šiuo atveju viskas yra suvesta į vieną su absoliutinta vidurkį, kuris, kaip minėjau, Lietuvoje yra 6 euro centai. Ir visiškai nesvarbu, ar tu sodinsi stambiom šaknim ąžuolą, ar tu sodinsi eglę didelę, ar tu sodinsi mažą. Iš to tu turi dar susimokėti valstybei mokesčius. Tai galbūt kažkiek rangovus gelbėja nuo 2014 metų atsiradusi lengvata, aš nesakyčiau galbūt, kad taip lengvata, bet galimybė išgyventi, tai žemės ūkio ir miškininkystės paslaugų plėtra. Bet dirbant pagal samdomiems darbuotojams, sezoniniams galbūt tai per daug ir neatsiliepia, bet ganėtinai įdomu, kad valstybės įmonė lygiai taip pat samdo tuos pačius darbuotojus, kuriuos galimai ir mes būtume samdę pagal žemės ūkio ir miškininkystės paslaugų kvietus, moka jiems didesnius įkainius, tuo būdu eliminuodama rangovus iš rinkos. Šiuo atveju mes net negalim sukonkuruoti. Žodžiu, ir mes išvelgiam nelygiai konkurencinę aplinką, kol kas pateikėme savo teisininkam, esame šituos duomenis ir bandysim konkrečiai teikti užklausą viešųjų pirkimų tarnybai ir kainų ir konkurencijos tarnybai apie tokius santykius. Supratau. Dabar žiūrėkit, tik vienas klausimas. Jūs paminėjot, o dabar, sakykime, tą problematiką, su kuriuo susidurėt jūs, asociacijos žmonės. Bet aš, eilinis, sakykime, duonos valgintojas žmogus gyvenantis miške. Kas reglamentuoja šitą, kad iškirsto miško nereikia dabar atsakyti, o tą, ką jūs pasakėt, pusė tik miško bus atsodinta, kurį išpjovė. Dažnai kalbėdamas girdžiu tuos argumentus, jau čia šitam pušynui 100 ar 200 metų kitam miškui, jau čia reikia ten laikas įpjauti. Ne, bet aš visada įsivaizdavau, kad yra tas, kad kaip buvo urėdijos, normalios urėdijos, kada mes skirtėjom pasaulį, Jėlio universitetas aiškino, kad pasaulį miškai Lietuvoje dirba, Europos komisija, kad Europoje Lietuvoje miškai, visada buvo tas, kad jeigu išpjovim, tu atsodinai. Tai kas dabar reglamentuoja, kas leidžia tokius dalykus, kad išpjovim ir man ne mano reikalas? Ne, tai jie čia negali taip daryti. Yra miško atkūrimų ir įveisimo nuostatose, kuriuose aiškiai parašyta, kad yra 3 metų laikotarpis, kada miškas turi būti atkurtas. Ir tas lygiai galioja tik privatiems, tiek valstybiniems miškams. Jokių išskirtinumų jie neturi. Paprasčiausiai, galbūt trumparegiškas požiūris kažkoks į tai, kad galimai susitvarkysim savo jėgom. Yra ne vienas pavyzdys, kaip girininkijų darbuotojai, ar tai kažkokiais tai kitokiais keliais pasamdyti žmonės tą mišką sodina. Nu, jie galbūt išsisuks, nesakau, kad 50% liks miško nesodintų. Jie visokiais būdais bando išspręsti tą problemą, bet aš nemanau, kad tai kaip valstybiniai įmonė daro didelę garbę, kai, sakykime, samdinama kvitininkus, kaip mes vadinam, jie nuo tos pačios valstybinį įmonę, nuo valstybės labai sėkmingai pasislėpia mokesčius, nu, ne, valstybės įmonė nesumoka valstybė tiek, kiek turėtų sumokėti, sakykime, kaip rangovai, tai čia vėl didelės garbės nedaro, o dėl būtent šito paviešinimo, tai mes nekartą esam susitikę su valstybinės miškų urėdijos vadovybė, konkrečiai su direktorius pavaduotojų miškininkystės Valdui Karpiui, aš jam įvardinau, kad mes turėdami galimybę ir gavę tokius faktus, tikrai tai paviešinsim. Jis nepaneigė, bet paprašė suprasti, kad jiems dabar yra tokia situacija ir jie turi kažkokiu tai būdu suktis iš esamos padėties. Gerai, dėkui. Gerai, Banskintai, jūs esate sąjūdžio Lietuvos miškus pirmininkas, sąjūdžiai kuris, kai jau kažkas tai vis tik taip pradėkime nuo Lietuvos persitvarkymo, kada jau reikalauja labai rimtų kažkokių problemų sprendimų. Tai va dabar kaip jūsų atsiradimas organizacijos ir jūsų kaip pirmininko matymas, kas vis tik tai vyksta, kad reikia sąjūdį už Lietuvos miškų išsaugojimą.
Mesgi turėjom šitokią mokyklą miškininkystės ir, sakykime, po pirmų tų, kada dar būnant Seime, priėjo ta kalba, kad va, bus daroma urėdijų reforma, kada visi miškininkai suvažiavo, kaip būtų valdžia, tuo metu Seimas atsisakė tokių idėjų iš karto. Ir kiek atsimenu, iš, būtent iš miškų šios aukštosios mokyklos ten ėjo studentų, gavom padėkų, kad vis dėkui, kad palaikėt, kad išsaugot miškus. Ir staiga ateina va, valstiečiai žalieji, paskui va, tris kadencijos vyko šitas va, veiksmas, jeigu ne daugiau nuo pradžių. Bet vis kažkaip atsilaikydavo. Tie, kurie kalbėjo apie tai, kad vat, dviejų greičių Lietuva, sakykime, kad čia provincija atsilieka, tai tą, kai padarė su urėdijom, tai sakykime, jau aš savo gimtosios Varėnos valkininkų urėdija, Varėnos Druskininkų, kiek darbuotojų atleistų. Ir vis tik tai tie darbuotojai, jeigu kažkada kalba Sibirą, išveždavo gerus ūkininkus, tai dabar išnaikino patys tuos šeimininkus, kur Justinas Marcinkevičius kalbėjo, kad būkim savo žemės šeimininkai, vis tik tie žmonės žinojo, ką daro, jie specialistai. Iš tikrųjų, mes kai kūrėm sąjūdį už Lietuvos miškus, šviesios atminties profesorius Vaidotas Antanaitis man ne kartą kalbėjo, kad šitos žmonės, reformatorius, reikia teisti. Nes jie naikina ne tik tai urėdijas, naikina žmonių likimus, jie naikina pačią valstybę. Ir prisiminkim, kas vyko 2017 metais. Vasario mėnesį suvažiuoja miškininkai iš visos Lietuvos į Seimą, į konferencijų salę. Su jais susitikti ateina tik du Seimo aplinkos komiteto nariai. Ministras Navickas vaikščioja po Seimą, bet nerado progos ateiti ir paaiškinti savo situaciją. Nei mokslininkų, nei visuomenės, nei miškininkų nuomonės šitą valdžią negirdėjo. Susidarė toks įspūdis, kad ponas Navickas ar ponas Norbutas, kurie buvo pagrindiniai šitos reformos vykdytojai, na, jie galėjo net mėnulį nukabinti, jeigu jiems būtų kas davę tokį užduotį. Ir miškininkai tiesiog buvo apgauti. Miškininkams neužteko lyderių tuo metu, kai jie važiavo prie Seimo ir kai Seimo pirmininkas ponas Pranckietis juos tiesiog apgavo, pasakęs, kad šita reforma nebus svarstoma, įstatymo projektas nukeliamas svarstyti rudenį, tačiau jau po poros dienų ponas Skvernelis padarė viską, kad šitas miškų įstatymo pakeitimas būtų priimtas ir Liepos 11 tai įvyko. Nuo tos datos mes galime skaityti, kad tai prasidėjo mūsų ne tik tai miškų urėdijų naikinimo pradžia buvo, bet ir visos mūsų valstybės tam tikros dalies naikinimo pradžia, nes labai daug žmonių neteko darbo, gabūs miškininkai, tarkim Vilniaus urėdas, šiandien duona užsidirba tarp Ukrainos ir Lietuvos. Itin turintys didelę patirtį, šiandien žmonės dirba, tarkime, švaros direktoriais arba dirba kitą visiškai nesusijusi su mišku darbą. Jie tiesiog, valstybė jų atsisakė paslaugų vien dėl to, kad šita reforma buvo reikalinga kai kuriems asmenims. Sąjūdis už Lietuvos miškus pasiekė, kad 29 Seimo nariai kreipėsi į konstitucinį teismą. Ir konstitucinis teismas pradėjo svarstyti šitą bylą. Ir jau matyt, kad turėtų būti artimiausiom dienom, gal net iki Velykų, paskelbtas nuosprendis, ar šita miškų reforma yra teisėta. Nes šitas įstatymas buvo priimtas per vieną dieną, pažeidžiant ne vieną įstatymą, pažeidžiant mūsų pagrindinį įstatymą, konstituciją. Ir aš manau, kad vis dėlto sąjūdžio tas kreipimasis paskutinis į parlamentą, į vyriausybę, į prezidentę, kad būtina sudaryti parlamentinį komisiją ir atlikti, kokią vis dėlto turėjo įtaką, priimant šitą įstatymą, medienos perdirbėjai ir jų lobistai. Nes jeigu žiūrėti iš eigos, tai viskas vyksta taip, kaip pasako ministras pirmininkas. Aš šiandien galiu teikti, žinoma, ir negaliu paneigti tos informacijos, kad jam tiesiog buvo sumokėta. Ir šiandien iš tų pinigų jisai tiesiog finansuoja savo prezidentinę kompaniją. Žinoma, gal tie pinigai oficialiai medienos perdirbėjui neatsispindi, bet aš tą turiu visišką kaip pilietis Lietuvos Respublikos teisę teikti.
Nes šitas įstatymas nebuvo derintas su visuomenė, nebuvo derintas su miškininkų visuomenė, nebuvo derintas su mokslininkais. Tai buvo priimta per vieną dieną. Ir jeigu įvertinant tą, ką kalbėjo frakcijos nariai, kad ponas Skvernelis pasakė, ar jūs užmiršot, kas jūs atvedė į Seimą. Pasižiūrėkim tolimesnį eigą. Kai buvo padidinta 6% kirtimų norma šitam penkmečiui. Aplinkos ministerija teikia projektą, kuriame baltant juodą parašyta, kad ne, miškų kirtimų norma nebus didinta. Tačiau rugpjūčio 8 dieną susirenka Skvernelio vyriausybė ir miškų norma yra padidinta 6%. Tas procesas svarstymas truko 25 sekundės. Ar galima įsivaizduoti, kaip yra priimami sprendimai vyriausybėje? Toliau, po 2 dienų ponas Skvernelis važiuoja susitikti ir įkasti kapsulę į Akmenę, į medienos perdirbėjimo statomą įmonę. Ar šitų faktų neužtenka, kad būtų sudaryta parlamentinė komisija ir vertintų ministro pirmininką suinteresuotumą šito sistemos sunaikinimo? Nes tą sistemą urėdijų naikinimų užsiėmė medienos perdirbėjai daug Seimų bandė išklipinti. Ir aš pats rengiau interviu su Arūnu Valinsku, buvusiu Seimo pirmininku, kuris atvirai pasakė ir įvardijo žmogų, kuris jam siūlė 5-ženklę sumą už tai, kad būtų nuimti kai kurie pareigūnai, kurie trukdo jiems pirkti pigiau ir paprasčiau medienos. Ar tai jis Sigitą Paulauską įvardino? Taip, jis įvardino Sigitą Paulauską. O sąjūdis už Lietuvos miškus laukia konstitucinio teismo sprendimo ir pradeda mitingus visoje šalyje. Šiandien pirmas mitingas Vilniuje, 18 val. Prie Mažvydo bibliotekos ir šitie mitingai bus visoje Lietuvoje ir mes dar kartą pakartosime valdžiai visus reikalavimus, kad būtina stabdyti kirtimus saugomose teritorijose, kol nėra įsiaiškinta, kokia iš tikrųjų yra situacija visose miškuose, stabdyti 6% kirtimų normą, panaikinti vyriausybės sprendimą, taip pat svarstyti nedelsiant klausimą dėl miškų įsigijimą užsieniečiams, nes šiandien vienas užsienio subjektas gali supirkti visus 880 tūkstančių hektarų privačius miškus ir tai jau gali grėsti rimtai nacionaliniam saugumui. Ir kaip minėjau, pirmas iš pagrindinių uždavinių sudaryti parlamentinę komisiją, kuri išsiaiškintų, kokia buvo medienos perdirbėjo įtaka, priimant šitą miškų įstatymo pakeitimą. O tai, ką kalbate, iš tikrųjų susidarė paradoksali situacija, kai buvo sunaikinta ne tik tai visa sistema puikiai veikianti, kuri praktiškai visos įmonės, valstybės įmonės dirbo pelningai, tik buvo galima palaipsniui mažinti jų skaičių, peržiūrėti, kur galima kažkur sutaupyti netgi vienos ar kitos urėdijos sąskaitą. Tuo tarpu buvo panaikintas urėdijos vadovo konkursas, paskelbtas kitas, jį laimi verslininkas ir iš tos grupuotės Klaipėdos naftos finansų direktorius, nieko bendro neturintis žmogus su miškais, absoliučiai nieko bendro. Tai tas pats, kai buvo anais metais, kai nepriklausomybės pradžioj, kai laivynas buvo sunaikintas ir kai jam vadovavo gydytojas berods. Tai analogiška situacija yra dabar. Šitas žmogus neturi jokios nei patirties, jis galbūt turi vadybininkų patirties, bet to neužtenka. Ir dabar man yra labai keista situacija, kad tas žmogus yra kartu dirbęs su Roku Masiuliu vienoje įmonėje. Rokas Masiulis, kaip žinoma, daro pertvarkas geležinkelį. Tai tiesiog aš įvardinčiau kaip valstybės... Vadovauju Bartuška irgi iš Klaipėdos. Aš įvardinčiau čia kaip valstybės užgrobimą, kad čia yra sudaryta viena verslo grupuotė ir dabar jie, norėdami neparodyti, kad čia iš tikrųjų situacija blogėja, ta, ką kalbava miškininkas, kad medelynai panaikinti, nes jie taupė, reikia medelius sodinti, taigi tam yra skirta, visą laiką miškininkai skirdavo tam pinigų ir tos talkos miškų miškasodžio, būdavo tik simbolinės, kad parodyti mūsų tautos, mūsų lietuvių tokį prisirišimą prie miško. Dabar yra masiškai kareiviai, man ir iš Plungės skambino, Plungės miškuose kareiviai, dirba dieną, nu ne dieną naktį, bet dirba. Tai vadinasi, šitie žmonės atėjo į valdžią, jie stengiasi neparodyti tos tikrosios patirties, o tas kažkiek padidėjimas to pelno arba išlaikymas tos situacijos yra tik tai dėl to, kad pakilo medienos supirkimo kainos, taip, ir kad nebuvo jokių investicijų. Jūs pasižiūrėkit, ką jie investavo ir ką jie nuveikė per tuos metus. Tai iš tikrųjų aš dabar tik tai
laukiu vieną, laukiu prezidento rinkimų, galbūt prezidentas bus ryštingas ir pateiks įstatymo pataisas ir atkurs esamas urėdijas, arba ateis normali politinė jėga, kuris supras, kokia tai buvo žala padaryta visai mūsų šaliai, ypač regionams. Paimkime Mažeikių, Rietavo, Valkininkų, Zarasų. Tie žmonės sako, mes sutiktumėm ir už mažus atlyginimus dirbti. Ir ta situacija būtų kita. Ir visas šitas chaosas, apie ką mes dabar kalbame, prasidėjo būtent nuo šito nemokšiškumo, valdžios nemokšiškumo ir tokias pasakymus, kaip šiandien. Aišku, nu, tikrai, gerbiamas Gintai, sunku nesutikti, nes praktiškai Respublika turbūt 2-3 metai, kas pirmieji pradėjome kalbėti, kas dedasi Lietuvos geležinkeliuose, kada atėjo signataras Algimantas Norvilas ilgą metą ten dirbęs ir pradėjo rodyti krepadėtį. Ir kaip nebūtų keista, bet visos tos pavardės, kurios dirbo Klaipėdos naftoje, uzurpavo vieną Lietuvos geležinkelius, kur vienas prie vieno vyksta tas pats. Rodoma dideli pelnai, pamirštant, kad Lietuvos geležinkeliams, kai jie buvo viena įmonė, keleivių pervežimo, sakykime, tas nepelninga, ta nuostolingumus, visada įmonė viduje kompensuodavo iš savo krovinių pervežimo. Kada atsirado šitie žmonės, tai iškart buvo atskirtas krovinių vežimas. Ir dabar jie labai sėkmingai rodo pelną, bet kad nesugrįžčiau skaičiais, 34 milijonai Lietuvos geležinkeliai davo pelną. O kad valstybė kompensavo 35 milijonus keleivių vežimui, kad faktiškai yra minusas, tai šitas yra neparodoma. Ir valygiai tas kartuojasi tas pats konfidencialumas, visas tas, vienu žodžiu, informacijos nepateikimas, arba labai didelis PR išsukimas, kad kaip ten viskas gerai vyksta. Aš matau vienas prie vieną pačių žmonių veiklą, daug investavusi atitinkamus spaudos leidinius. Nes, pavyzdžiui, dabar vėl grįžtant prie antro rato, tikrai iš nenutraukinėjau, mes dar turim po 10 minučių, kiekvienas iš jūsų pakalbėti gerimą sąlygą, visi tai dar yra tokie dalykai, tą, ką Gintas paminėjo, iš tikrųjų investicijų, jeigu tu kaip šeimininkas nedarysi, tu pelną gausi greit. Padidink pjaunamos medienos kainas iš parceliuok, nu, finansai tavo tuo metu blizgės. Dabar va, teko žiūrėti, kad miškininkai, kur tu važinėdavo, nu, ten su kažkokiu automobiliu, dabar su kažkokia sena sovietmečio nyva, keliese, kadangi niekas jau tos įrangos neperka, vat būtent transporto ten nėra. Antras dalykas, miškininkai visuomet užsiminėdavo dar būtent miškų gaisrų gesinimo. Specializuotavo tokie, būdavo tai tam rengiami. Dabar tenka kalbėti su savo giminaičiu, kuris ten dirba. Aš sako, nežinau, kas čia daro, sako, sistema suardyta, aš lyg tai turiu sėdėti namuose, jeigu aš noriu išvažiuoti iš teritorijos savo tos vienu žodžiu girininkijos, kurioje aš dirbu, aš turiu informuoti valdžią, turiu gauti įsakymą. Ir sako, mes ir taip ten yra, negana to, kad atėjus į darbą iš ryto, sako, žinom, gal jūs važiuokit namo, mes dar nežinom, ką jums duoti daryti. Nu tokios betvarkės nemačiau, bet vat pačio, kaip žiūrim dar, vienu žodžiu. Nu, kadangi man tai gana nesunku viską matyti, kadangi gyvenu nuo urėdijos, sakysim, nuo kiemo per 200 metrų, gal 150. Tai senasis urėdas per šimtą. Pavyzdžiui, labai, labai įdomu kartais stebėti, sakysim, tą techniką, kur mes darėm ir tikrai nemažas investicijas, kaip viena iš urėdijų, 42 metų buvom vidutinė urėdija, ir kiekvienais metais įdėdavo maždaug investicijas apie 1 milijoną eurų. Tai buvo nupirkti ir medienvežiai, ir netkirtė, ir daug technikos, kuri dirbo miškuose ir tuos pačius medelynus diegdom. Tai mes patys vieni iš pirmųjų Lietuvoje, kurie gaminom biokūrą. Tai dabar aš stebiu tos technikos darbą ir matau tokių tendencijų. Sakysim, buvo 3 medienvežiai, kada, reiškia, viena vairuotojų sukako, reiškia, pensijinis amžius, tai medienvežis tas greitai buvo pastatytas, o kadangi medienvežiai dirbo dviem pamainom, kad efektyviau dirbtų, tai, reiškia, buvo dar antras vairuotojas labai greitai buvo pervestas į traktorininkus. Tai aš matau, kad, reiškia, šitoje vietoje, reiškia, tas toksai turto efektyvus naudojamas ir čia matosi, kad jis neefektyviai naudojamas. Dabar, sakysim, grįžkim prie to pačio medelyno mūsų, sakysim, Valkininkų likimo, kuriam aš labai prieštarau, tai, sakysim, mes kiekvienais metais
dėl investicijų, dėl to, kad su savivaldybė bendravome, buvo naudojamas nuotekų dumblas trašoms, iš kiekvienais metais parduodama apie 1 milijoną, sakysim, pušies sodmenų. Dabar per Lietuvą gavau duomenis, kad valstybinė miškų urėdija per visus 26 regioninius padalinius laisvam pardavimui turėjo pušies 7000 daigų. Ir, sakysim, tai atsitiko vien dėl to, kad matyt, pagrindinė ta įmonė, kur turėjo būti auginama sodmenys, neužaugino tą, ką reikia, o kitiems, kurie buvo naikinami, tiesiog buvo iš viršaus duotas nurodymas nesėti, reiškia, tai buvo padaryta, kadangi sodmenys augino, sakysim, pušies 2 metus, tai buvo nesėta jau sodmenys 17 metų pradžioj, 18 metais. Tai vat medelynai. Atsiprašau, čia skaitinu, čia per 3 metus turi būti atsodinti. Tai net sodinti, aš kalbu apie sodmenų išauginimą, kuriuos reikalingi atsodinti. Tai kirtimui, kirtimas. Kirtimas, atsodinti maksimalus laikas yra iki 3 metų, 3 metai. Tai sakysim, čia yra tam tikras rezervas, kad jeigu šiais metais nespėjai, tai kitais metais gali tą padaryti, tik tai man įdomu, kokiais sodmenais bus atsodinta, jeigu, sakysim, laisvam pardavimui 7000 pušies, kur reikalinga atsodinti. Dabar tenka bendrauti miškų darbų asociacijos valdybos narys kalbėjo, kad reiškia, liko be darbo. Tai aš, sakysim, žinau, kad šiuo metu iš buvusių mūsų urėdijų ir rangovų buvo dirbo apie 5 rangovinės organizacijos, tai šiuo metu visos 5 yra netekę darbų, tai yra vietinės įmonės, kurios išdarbindavo savo vietinius žmonės, o, sakysim, atlieka darbus. Varėnos regioniniam padalinyje konkursas įvyko, kadangi tai yra lengvos sąlygos, tai susižavėję laimėjo konkursus, sakysim, Žemaitijos rangovinė įmonė, na ir laimėjo viena įmonė iš Vilniaus ir viena, kiek žinau, įmonė iš Varėnos. O tos 5 įmonės vietinės, kurios, reiškia, dirbdavo darbus už tos pačius įkainius, praktiškai neteko darbo ir jos dabar yra, taip sakyt, laisvos, ieškosi darbų privačiuose miškuose. Nekalbant apie tai, kad, sakysim, želdinimo darbai taip pat rangovai visiškai nedalyvauja. Ir aš manau, kad tai yra jau vidinės problemos pačioj valstybiniai miškų urėdijoj, kuri nesuspėjo matyt organizuoti konkursus, nes aš ir pats, kadangi įkūriau įmonę ir kadangi aš kaip tai, bet kadangi miškininkas, tai su miškais ir užsiimu, tai teko nagrinėti miškų pirkimų, reiškia, skelbiamus konkursus, tai matau, kad, reiškia, praktiškai skelbiami konkursai, tačiau, kaip minėjo kolega, įkainiai yra vieni, o, kaip man aiškino paskui tie, kurie organizuoja konkursus, praktiškai būna dar tam tikri nurodymai, kad, reiškia, rangovai, teikdami pasiūlymus, negali siūlyti didesnį įkainą, jeigu didesnis įkainis, tuomet yra pasiūlymas atmetamas. Tai iš tikrųjų yra grubus viešųjų pirkimų įstatymo pažeidimas, ko neturėtų būti. Tai yra viena iš pagrindinių problemų, kur matyt, miško žemės darbai vyksta reiškia, nesklandžiai. Ir regione, pavyzdžiui, yra tikrai problema didelė, kadangi, nu, sakysim, girnikas anksčiau būdavo, arba ten ir regijos darbuotojai, tam, kai bendraugau ir su seminijom, su mokyklom, tai, sakysim, stebėjau tokį dalyką, kaip, sakysim, šiais metais vyksta, kad, sakysim, buvo žemės diena, ten kiekvienais metais kiekviena urėdija organizuodavo ten inkilų iškabinimo šventę, tai šiemet nuėta paprasčiausiu būdu, vieną vietą suvažiavo ten su mokyklos, su mokinukais ir girdnikas tą padarė. Reiškia, tokio tampraus bendravimo jau nėra, tos tradicijos, kurios buvo
kūrimos ilgus metus, bendravimo tarp miškininkų ir sakysim, visuomenės, miškininkai buvo gerbimi šiuo metu, tas toksai vaidmuo yra žymiai menkinamas. O kodėl tai yra? Tai čia jau, kaip minėjo gerbiamas Gintautas, čia yra galima galvoti, kad yra žymiai rimtesnis priežastys, galbūt kuriamas pagrindas, reiškia, atskirti visiškai, taip anksčiau buvo, kad mediena būtų parduodama nenukirstų mišku, kad miške būtų po mažiau šeimininkų, kaip minėjau, apsauga yra, reiškia, visiškai susilpnėjus, kalbant apie, sakysim, priegaisinę apsaugą, kas irgi tai yra labai aktualu, šiemet pavasaris sausas ir Dzūkijos regione reikia tik tai mažos kibirkštėlės, daugie, kad to neatsitiktų, tačiau kaip organizuojamas, reiškia, priegaisinės gydėjimas, aš matau, kad vien tik tai padarius, sakysim, tokį dalyką, kaip pat skyrus, miškininkystė, ir apie aš kalbėjau, miško ruošą, jau sumažėjo darbuotojų, kurie gali dalyvauti tiesiog, reiškia, tam priešgaisrinėje apsaugoje, kadangi ten aš kaip specialistas žinau, ten reikia, kad būtų sudaromos priešgaisrinės komandos, kad reikia jiems vadovaujančių darbuotojų šiuo metu nėra, aišku, grafikai viskas yra sudaryti, tačiau krūvis tenka šiuo atveju likusiems, reiškia, tiem girininkijų darbuotojams. Kurie dar ir taip sumažinti. Kurie, reiškia, sumažėjo ir, reiškia, nu, sakau, čia yra tokia prognozuojama uždelsta bomba, kur gali nežinai kas atsitikti. Aišku, nereiktų, kad būtų taip, kaip yra kai kurie siūlo, jeigu atsitiks, kad nepradėtų tokios, reiškia, idėjos toliau sklandyti, kad reiškia priešgaisinį apsaugą atlamai atiduoti, reiškia priešgaisiniai tarnybai, reiškia, kurie dabar šiuo metu užsiima ir, reiškia, eismo įvykių likvidavimo ir gyvenamų pastatų, reiškia, priešgaisinį apsaugą, tai jeigu dar ir šitaip sugalvosim padaryti, tai tada miškams iš tikrųjų iškilti gali labai rimta grėsmė. Bet sutaupės kaip miškų urėdija valstybė. Iš tikrųjų, aš noriu gerbę miškininką. Gintai, aš tikrai suteiksiu tom žodį, ten yra, kadangi čia arba gyvenime, baigi pareigai. Tai nes čia va, ką Gintas minėjo, žinot, aš visai kitam, gerbiamas Audriu, visai kitam leidinį, žinot, radau, ten šiemet išėjo 17 metų 500 knygutė, 500 turtingiausių Lietuvos žmonių. Ir 12 vietoj ten eina Sigitas Paulauskas. Sigitas Paulauskas, kurio nėra ten, neatsimenu, Penkevičius, atsiprašau, ten kas ten iš šitų pirmauja, bet jo šuolis maždaug iš 60 vietos 16 metais ateina į 12. Ir jo nėra pas nei vieno tokio augimo, kad 102-104 milijonai užaugtų per metus. Ir prierašas visai kitokio pobūdžio žmonių. Ant gerbiamo Sigito Paulausko verslo malūno vandenį suka IKEA. Ir antras prierašas, kadangi priimta 17 metais miškų ūkio urėdijos reforma, yra asmeninė Sigito Paulausko pergalė. Rydys, kuris rašo apie verslą, kad ne taip, kaip mes kalbam apie gintą, visai kitų kampų parodom tikrai, kas yra tikrieji didvyriai, kurie šitie kuomet atsilaikė. Bet klausimas jau iš jūsų srities, o sakykim, šiandien tiesiog per radiją teko važiuojant klausyti žinias ir sako, kitais metais, vienu žodžiu, nepaisant to, kad žaliavos kainos pigo, kuras gyventojam brangs. Už tai, kad biokūro nepagamino vietiniai tiek reikia ir šiaip to eina komentaras, ačiū Dievui, kad yra Baltarusiai, iš kurio mes vežamės, iš Lukašenkos vadovaujama 15% pigiau, nes mūsų biokūro pilna, bet jo niekas neparuošė ten yra. Aiškina, štai per žemį paskutinės naujienas, tai kas čia daros, vat, jeigu jau biokūro mes negalim pasirašyti, nors pilnas miškas ant tų galimybių, kad surinktas ir šakas ir kokį ten, kas ten kitą nereikia. Ir paruošę tą biokūrą ir paruoštų tą biokūrą, paprasčiausiai nėra galimybės konkuruoti su įvežtiniu. 15% biokūrui yra labai didelis skirtumas, ką iš tikrųjų ir vietiniai gamintojai biokūro senai verkia, kad situacija yra jų
veiklos srityje šitoje tragiškai. Tai čia tik tai galbūt vieną sakinį papildysiu. Tai ten buvo labai gerai pasakyta vieno iš to dalyvavusio interviu, kad sako, tai, ką darė energetinį priklausomybę, mes nepriklausomybę pasiekėm, tai mes dar labiau priklausomi nuo Baltarusijos tapom, vat šituo va konkrečiu pavyzdžiu. Irgi kaip priminant, kad visi šitie žmonės atėjo per energetiką, iš Klaipėdos naftos visos mūsų minėtos pavardės, ir kurie, vienu žodžiu, tvarkė visus tuos reikalus. Visur energetiką praradom, geležinkeliai vyra, miškai vyra, o jiem prezidentė, va tą, ką Gintas paaiškino, medalius kabino visiems, ordinus už nuopelnus Lietuvai. Jeigu pasižiūrėjus atgal, dar 2, 3, 4, 5 metus, tai pramonininkai visada keldavo pigios žaliavos aprūpinimo klausimą. Tada gal jiems būdavo sunkiau tą dalyką daryti ir dabar gali buvo kažkoks indėlis jų būtent prie šitų valstybinių miškų pertvarkos. Ar gal netryšio taip tiesmukiškai teikti, kad tai būtent jų kažkoks tai nuopelnas, bet jų lobistai visą laiką buvo linkę apsirūpinti pigiai. Ir ne kartą buvo teikti kažkokie pasiūlymai ir Seimui, ir aplinkos komitetui, seniau čia prieš 5 metų, jeigu aš neklystu, sakykime, kad padaryti kažkokias išskirtinės sąlygas, eksportuojamas, tai kažkam parduodam vieną kainą žaliavą, medieną, apvalę, o, sakykime, šitiems vietiniams pramonininkams mes kažkodėl tai turėtume sudaryti įstatymų apibrieštas kažkokias tai šiltnamio sąlygas, kad jie turėtų būtent kažkokį Lietuvos miškų aprūpinimą iš Lietuvos miškų. O jeigu galima, aš gal šiek tiek prie gerbiamo Strazdo išsakytų minčių norėčiau grįžti, tai kadangi vis tiek iš rangos pusės susidurim pakankamai dažnai ir visgi pagrindiniai kriterijai galbūt, kur neina darbuotojai, neina rangovai mišką, visgi yra kainodara ir kainos įkainos. Jeigu pasižiūrėjus, vėlgi grįžtant atgal, turbūt didžioji Lietuvos urėdijų dalis visą laiką skelbdavo maksimalias įkainio lubas. Jos būdavo 2010 ir 2011 metais skelbiamuose konkursuose, bet tada jie galbūt buvo aktualesni tie maksimalūs įkainiai ir buvo galima ir gyventi, ir išgyventi, ir darbuotojams mokėti. Mes padarėme mūsų asociaciją tam tikrą analizę. Paėmė miško kirtimo, miško ruošos įkainius nuo 2010 iki 2017 metų iš savo asociacijos narių surinktą informaciją. Tai per šitą laikotarpį įkainiai pakilo grupiai apie 15-20%. 15% pasitaisys, kai infliacija per tą laiką vien tik tai 25%. Iš tikrųjų, brangsta darbo jėga, aš vėl, jeigu šiandieną šiek tiek palėtėm plačiau miško sodinimo klausimą, tai tie įkainiai, kurie yra šį dieną, jie galbūt buvo aktualūs prieš 5-6 metus, urėdija gyvena senais laikais ir galvoja, kad nebrangsta nei darbo jėga, nei priemonės, nei kuras. Žodžiu, sudėtingas procesas su jais kol kas šiais klausimais ir mes bandom, mūsų asociacija bando netgi išvelgti tokį dalyką kaip dominavimas rinkoje. Anksčiau buvo 42 urėdijos, aš per viešusius pirkimus eidavau ir skelbdavau konkursus. Ir tarp jų būdavo konkurencija, jeigu šita miškų urėdija man sąlygas teikia, kurios manęs netenkina, aš galiu pasirinkti kitą. Šiuo atveju yra viena valstybinė miškų urėdija, kuri yra rinkoje dominuojanti ir pati nustatinėja, užsakinėja muziką, pati nustatinėja sąlygas, kuriomis jinai norėtų dirbti. Ar jūs nemanot, kad tai yra pažeidžiamas, tikim šiuo atveju, dominavimas rinkoje, konkurencijos nebuvimas jiems galbūt ir naudinga šiuo atveju. Jeigu įvardinau, sakykime, per įkainius nustatinėja savo, vadovaudamasi savo technikos naudojimas, kaip žinia, vis tiek valstybinės miškų urėdijos technika dirba pačiose geriausiose vietose, rangovams lieka mažiausios tėvo tūrio,
šlapiausios vietos, tokios, kurios tikrai galbūt nenaudingos pačiai valstybinėm miškų urėdijai. Ir išeinant iš tų skaičių, jie pasiskaičiuoja įkainius, kuriuos pateikiau. Šiuo atveju sudėtinga būtų kalbėti, ar tai yra sąžininkai šių pusės konkurencija. Nu, tai vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu imant miško kirtimo paslaugą, tai vėlgi derinami du nesuderinami dalykai mūsų nuomonė. Tai yra mašininis kirtimas, kur kerta miško technika, ir rankinis kirtimas, kur jau dabar trūksta katastrofiškai darbuotojų. Pateikiama statistika 17 metais, kurią pavyko rasti, tai rankinio ir mašininio santykis darbų buvo 38 mašininio ir 62% buvo rankinio kirtimo. Ir paprasčiausiam palyginimui, jeigu kirtimo mašina geroje biržyje, kurioje dirba valstybinis miškų urėdijos technikai, per pamainą nesunkiai padaro 200 ir 250 kubinių metrų medienos. Tai pjūklininkas, jie tik tai, tarkim, kaip gerose sąlygose dirbdamas, kartu su pagalbiniu 15, jeigu labiau patyręs 20 kubinių metrų, dviese padarom. Tai jūs turėčiau turbūt suprasti, kad jūs dar ir tokiuose kurminuose, kur nors tikrai taip, aš jau sakau, kad, tikrai taip, sakau, kad tai būtų idealiose sąlygose dirbant, bet kadangi gaunama yra tikrai ne patys geriausi objektai, o tų, kurių jau ten patys valstybinis miškų urėdijos darbuotojai daryti nebenori, tai tokia situacija yra pakankamai sudėtinga. Ir šiai dienai į rangos konkursus eina tik tai tie, kurie vieni pirmųjų nuėjo, tie, kurie turi kažkokius įsipareigojimus bankams, įsigyja techniką. Jiems reikia generuoti kažkokias tai pajamas, nes bankų nepaaiškinsi, kad aš ir dirbsiu, rytoj nedirbsiu, žodžiu, jiems tas visiškai nerūpi. Antras srautas rangovo nuėjo tie, kurie galbūt turėjo kažkokias tai santaupas įmonėse, galėjo kurį laiką žiūrėti, galbūt situacija pasikeis, bet matant iš to, kad situacija negerėja, nukeliavo ir jie. Tuo labai džiaugiasi valstybinė miškų urėdija. Nors mes bandom su jais užmegzti dialogą, būtent kas liečia ekonominį įkainių perskaičiavimą. Ir jau lygtai pirmieji tokie susitikimai įvyko ir kartais net pasiekėm abipusiam naudingus, galbūt kol kas tik tai pasiūlymus, kainodaros peržiūrėjome. Bet paskutinėme susitikime vyriausybėje, kur dalyvavo gerbiamas pulkauninkas ir pavaduotas miškininkystės Kaurį. Gerbiamas direktorius pulkauninkas kaip kirviu nukirto, kad įkainių peržiūrėjimas 15-20%, jo nuomonė yra visiškai netikslingas, nes konkursai vyksta ir ateina žmonės dirbti. Tai aš vat, gerbiamams radui dar kartą norėčiau pasakyti, kad Varėna būtent toks objektas, kuris yra tikrai lengvas. Tai, ir tai ateina tenais tie žmonės, kurie, ai, ateisim, padarysim. Bet jūs pabandykit už tokius pačius įkainius, kurie Lietuvoj. Ar tai Panevėžy, ar tai Kėdainiuose. Iš tikrųjų, tai yra skiriasi kaip ir dangus ir žemės. Ar sodinimas. Tai Varėna dirba, firma. Štai tokia situacija yra liūdna ir gal aš dar gerbiamam Kliukštį norėčiau paantrinti, jeigu jau taip. Jeigu dar galėčiau, kad valstybinė miškų urėdija nustatyta yra 40, daugiau negu geležinkeliam, 41 milijono pareiga įnešti į valstybės biudžetą. Ir visiškai nesvarbu, iš kur jie tą sutaupė. Aišku. Dėkui, gerbiamas Audriau. Gerbiamas Gintai, tu ten pasakei, kad labai daug tikėjos, va, iš tikrųjų dar tikėtos organizuoja iš tų rinkimų. Ir aš bandau pagalvoti, tai visa šita kompanija, Klaipėdos naftos, va, dvi kadencijos būtent mūsų prezidentės Dalios Grybauskaitės. Jos nuolas ranka rankom buvimas su Tėvynės sąjungos partija ir ten matos šitie žmonės yra. Tai dabar pats pakankamai kritiškai atsiliepė apie premjeros Skvernelį, taip supratau. Bet kiti du kandidatai, ar tai būtų Gitanas, nors ir dar Šimonytė, kuris iš jų tavo manimų užsiims padaryti
arba, nu, sakykime, ne tai, kad ieškoti keltų, bet padaryti tvarką, kur jų pačių žmonės pridirbo va šitose srityse. Negi esi ne tiek optimistas iš tų rinkimų tikėsi, kad kažkas iš tų favoritų kažką pakeis. O ten man tiesiog kaip politikui buvusi klausimas. Nu, žinau, kad skauda, žinau, kad darot, bet negi iš kur pas yra tiek optimizmo? Na, aš norėčiau priminti tą, ką kalbėjo ponas Navickas ir ponas Norbutas, kad pirmiausiai atlyginimai bus keliami žemesniai grandžiai, tai yra girininkams. Aš neseniai buvau Punios Šile, susitikau su Punios girininku ir klausiu, kiek tamstai atlyginimas padidėjo. Žmogus netgi įsižeidė. Sako, 30 eurų pridėjo, o sujungi dvi girininkijas. Ką reiškia sujungti girininkijas? Tai reiškia užtikrinti ypač prastą miško priežiūrą. Aš važiuoju Lakajos kraštovaizdžio draustiniu per Lakajų kaimą, praėjusį rudenį dienos metu kerta mišką. Stabdau tą traktorių, sakau, kas čia vyksta? Čia mes, sako, turim leidimą. Ateina Lakaiškė, buvusi girininkė, sako, viešpatė, kas čia? Čia jau, sako, ne tik mūsų Lakaja, mūsų likimą, mūsų kraštą naikina, čia mūsų pačią valstybę sunaikins. Ir kas atsitiko? Atsitiko tai, kad nebėra miške priežiūros. Ir tas savininkas, kuris turėjo tą mišką, jam tikrai valstybė būtų sumokėjus tos pinigus, bet būtų nedarkiusi kraštovaizdžio draustinio. Natūra saugomas teritorijos, Europos Sąjungos saugomas teritorijos. Ir į ką kreiptis? Pas pulkauninką nepakliūsit, jūs galite neturėti jokių iliuzijų. Ten yra labai tokia sistema sukurta, kad netgi mūsų pranešėjas, mes neseniai rengėm Seime konferenciją, kas pasikeitė po reformos. Ir mūsų vienas pranešėjas, profesorius Matulionis, nuėjo ir tik tai parašė prašymą, kad duotų kai kurios duomenys. Ir uždėjo tada direktorius, kad, na, duokime jam tos duomenys. O jų praktiškai tai yra valstybės įmonė. Tai yra mūsų mokesčių mokėtojų išlaikoma įmonė, kur mes visi šalies piliečiai turėtume kiekvieną dieną paskambinę ir paklausti, kas ten vyksta, kodėl tai vyksta. Deja, tai iš tikrųjų yra uždara valstybė, valstybėje. Dabar grįžtam prie tos politinės pusės. Iš tikrųjų, man labai yra gaila, kad mes ne kartą kreipėmės į gerbiamą prezidentę Dalią Grybauskaitę, bet nei kartą nesulaukėm jokios reakcijos iš prezidentės. Na, kaip aš juokaudamas sakau, kad nors tie patarėjai jos būtų atvėrę langą ir pasakę, ei, jūs ten, kas jums ten nepatinka tuose miškuose? Net to lango nepatidarė prezidentūros ir nepaklausė. Net visiškai nepasidomėjo. Gi galėjo nuvažiuoti tos pačią labanorų gyrę pasižiūrėti. Pagaliau paprašyti medžiagos, kaip atrodo mūsų miškai iš palydovų. Tai yra tikrai kertama Lietuva ir visiškai be jokios kontrolės. Na, iš tų prezidento rinkimų aš esu girdėjęs ir gerbiu Arvydo Juozaičio tvirtą nuomonę, kad iš tikrųjų toliau taip Lietuva gyventi nebegali. Kad iš tikrai būtų, jeigu jis bus išrinktas prezidentu, jis nedelsiant imsis tų miškų reikalų. Na, už kitų kandidatų aš taip ir dėja nesu išgirdęs. Ir labai naiviai atrodo, kad ponia Šimonytė, man yra žmonės sakė, kad jie užduoda tą klausimą jai. Jie sako, kas ten blogai tuose miškuose. Tai rodo, kad žmogus visiškai nenori įsigilinti tuos klausimus, į tuos rūpesčius žmonių. Ir be abejo, patys konservatoriai iki balsavo už tą miškų reformą ir net neįsigilinė ir dar taip skaudžiai žmonėmis įsirėžė į sąmonę, kad mes pritarėm miškų reformai, jūs pritarėt pridėtinės vertės mokesčio lengvatom šildymui. Ar galima lyginti nacionalinį turtą su pridėtinės vertės mokesčio lengvatą šildymui? Tai ne tik moraliniai klausimai ir moraliniai klausimai šitos partijos lyderiai. Na, o kadangi kaip aiškėja, kad ten tos partijos suvažiavimuose sėdėjo ponas Beinartas priekinėse eilėse, tai rodo, kad ir šita partija yra įtakojama medienos perdirbėjų lobisto. Tai toks būtų jūsų atsakymas į klausimą, kokie čia politiniai aspektai ir kas gali pasikeisti. Ar pasikeis? Aš manau, kad tikrai pasikeis. Galbūt tam prieiks daugiau laiko. Bet aš tikiu, kad žmonės, na, netylės ir dabar
bunda visuomenė, bunda žmonės ir tikrai tie masiniai mitingai visos šalies teritorijos parodys iš tikrųjų, ką iš tikrųjų žmonės galvoja apie šitos valdžios sprendimus dėl miškų. Gerai, tai mūsų laikas kaip ir baigėsi, jie į valandą užtruko, buvo du ratai, kalbėjot po 10 minučių. Tai labai dėkui Jums išsakytas mintis, labai dėkui, kad ir Arvydas, ir gerbiamas Audrius atvažiavo, ne vilniečiai, kad Gintas rado laiko, būdamas susėjimas ateit. Aš manau, kad artimiausiu metu pasisemsiu, kad kur greičiau šitas straipsnis išeitų Respublikos skaitytojams, kur turėtų tikrai būti įdomu paklausyti. Ačiū, Gediminui. Ačiū, Gediminui, ačiū. Aš čia dar vis tiek.